Visų pirma, sveikinam Juventus fanus, kurie šiandieną taip gausiai susirinko po mūsų ne visiškai sėkmingo pasirodymo sekmadienį, ne to, ko mes tikėjomės iš tikrųjų, bet sveikinam su pirma pergalė namuose. Nuo visos Juventus organizacijos ir šeimos norim pasveikinti Ernesto šeimą, kurio šiandien nebuvo, bet turim labai džiugią naujieną. Tai dvinukai mūsų šeimoje, retas, bet smagus atvejis, ir sveikinam mūsų atstovas spaudai Daną Kraučiūną su gimtadieniu, taip kad sugebėjome teikti daug dovanų šiandieną, tai gal ne visiškai gražių, bet pergalė yra pergalė. Ačiū už sveikinimus, pirma. Dominikas Grynas sužaidė puikias rungtynes, 25 taškai jo sąskaitoje, kiek esat patenkintas jo žaidimu, galbūt ne viskas protokolė atsispindė apskritai. Kaip? Tai Dominikas, mes žinom, kad Dominikas, aš asmeniškai žinojau, kad Dominikas gali duoti komandai, nes jį mačiau ir Vokietijoje, ir visur, ir jo potencialas yra didelis ir ne visiškai taškuose jis atsispindė iš tikrųjų, jo energija, ir manau, kad mes parodėm tikrai gerų momentų. Vien jis, bet jis uždavė tą toną, tiek po to LJ pasijungė, tiek Justas, tiek kiti ir dideli turėjom situacijų gynyboje taip, kaip mes norim žaisti, o taškų aš kaip jau ir kažkada minėjau, manau, kad šitai komandai neturėtų būti problema surinkti, tik tais reikia truputėlį neįsistumti savęs į situacijos, kurios yra nepalankios mums ir žaisti labiau organizuotą krepšinį. Po sekmadienio rungtynių kalbėjote, bedėte pirštų ir į gynybą vienas prieš vieną, kalbėjote ir apie mentalitetą. Aišku, tas laiko tarpas tarp rungtynių šioje sezono stadijoje nėra didelis, bet ar kažkokių teigiamų pokyčių komandos, nežinau, klimate ir apskritai kaip komanda sureagavo į jūsų pasakytų žodžius ir ar išvelgėt kažkokių teigiamų pasikeitimų po šio vakaro rungtynių? Kalbant apie tvarkaraštį, tai jeigu atvirai, tai greičiausiai Lietuvos krepšinio lyga yra vienintelė lyga Europoje, kuri žaidžia daugiau rungtynių spalį ir lapkritį, tai čia yra nonsensas, mes turėjom vieną treniruotę, vieną video ir vieną treniruotę pasiruošti, tai daugiau buvo psichologiniai dalykai ir, kaip aš sakiau, jau anksčiau mentaliteto dalykai, ką mes norim, kaip mes norim daryti dalykus, tai matom reakciją, iš tikrųjų matom reakciją, mes nežiūrim į varžovą, žiūrim į savo dalykus, kaip mes norim atrodyti, bet netenkina kai kurie dalykai, tai šiandieną dvi situacijos, kur subauduojam metimo metu visiškai nereikalingos situacijos, tai jau yra 5 taškai, 18 atkovotų kamuolių polime, iš jų 18 taškų, tai yra, ką mes galim lengvai sukontroliuoti. Bet intensyvumo ir pastangų reakcija tikrai momentais buvo tokia, kokią norim turėti. Klubas šią savaitę paskelbė apie išsiskirimą su Džiočilį ir jo situaciją. Ten turbūt papildomų komentarų nereikia, bet kokie planai ateičiai, klubo direktorius sakė, kad žvalgysis rinkoje ir esant reikalui stiprinsis, jums kaip iš trenerio pusės, ko tikitės ir kokie veiksmai? Man kaip iš trenerio pusės netekti nominaliai pagrindinio žaidėjo ir neturėti nei vienos oficialios rungtynėse jo yra širdį veriantis procesas, ar kaip pasakyti. Bet net ir traumuotas Džio mums rodydavo treniruotėse ir draugiškose rungtynėse tą limituotą laiką, kurį jis galėjo žaisti, jis rodė, kokio lygio žaidėjas tai yra. Net nebejoju, kad jeigu jis būtų buvęs sveikas, jis būtų mūsų tikrai didelė paspirtis tiek gynyboje, tiek puolime, bet mes žiūrim rinkoje, mes stebim ir norim išsirinkti tokį žmogų, kuris mums tikrai padėtų, tiktų į mūsų norimą krepšinį ir duotų nebūtinai taškais naudos, bet žmogų, kuris duotų charakterį, lyderystės ir dar vieną žmogų, kuris galėtų užduoti toną. Labas vakaras, banguotos rungtynės, labai tokia, vėl tos mūsų atkarpos niekaip neišgyvendinam ir vis dar šiandien nebuvo nieko naujo tam fronte. Tik prisivijus varžovus kažkiek tai, pradedant rodint kažkokį tai sėkmingesnį krepšinį, vėl padarom kažkokias tai klaidas visi, kurie būna tuo metu aikštelį, skaitant ir ne rungtynių žaidėjus. Tai va tiek. Nors komanda laimėjo praktiškai visus kėlinius, išskyrus trečiąjį, ar šiaip apskritai kažkokio pozityvo šiuose rungtynėse išvelgėt? Tai koks pozityvas po pralaimėjimo, tai to pozityvo niekada nebuvo, po pralaimėjimo nebus. Ta prasme, ten pavieniai žaidėjai ar kažkokia kova, ten visada yra tie dalykai. Nu, nepralošėme šia beviltiškai ar kažkaip tai, bet kažko tai dabar jum išvelgti, kad čia va, atkovojom daugiau polime kamuolių, nu, tai čia va, galiu išskirti.
Amitas Ebo rungtynės vėl stebėjo nuo atsarginių žaidėjų suolelio, kokia yra jo situacija su sveikata? Turi mikrotraumą, negalime po dvi rungtynės jo per savaitę naudoti, tai nuėmėm nuo šitų rungtynių.